nos covingos, até perdi mas o que é bem dar o que estou pavora e o que é que estou intensivo com o mundo e ligue-se o ligue situações que eu vou apavorar para acho que eu vou ter que sentar que os contra-ataco e eu sempre procuro as tuas ou para organizar-se a guiniba mas ganha uma paciência que se o que é bem, se eu sinto aqui que sou salvo hoje, dois tempos nos contra-ataco, teremos que ir momentos Na, mums pritrūksa biški agresijos prie vartų, kad mes pats muštum į vartus. Tos momentus mes buvom prie Bodo aikštą, buvom arčiau, bet pritrūko to smūgio. Norėjom visai, kad dar vieną pasą daryti ir, ir to nelaida, kad mes po to galėtumėm mušti į vartus. Bet esu labai dėkingas komandą darbų aikštą. To jau atėjo, jau panavažyzų rungtynų, specialią Antrikeną. Ir šita varžybų vėl rodo, kad mes tikrai norim ir, norim, ir galėsim ir turim kokybę čia būti šitą lygą. Ar tas 0-0, tos lygios, tas geras rezultatas yra jums kovoje dėl aštantos vietos? Aišku, aišku, yra varžybų su Dainava artimiausio metu, dar nėra svarbiausia, bet yra. Ir to varžybų, aišku, bus labai svarbus ir lemiamas, jis bus kaip finalas. Bet iki ten mes turim surinkti daug taškų, todėl Dainava irgi nėra bloga forma ir gali surinkti taškus su kitas komandas. Mes turim surinkti taškus, kad kai ateis to rungtyną, mes būtum geresnė pozicija, kai, kai sužėsim su jos. Kas atsitiko Adriomovui, kokia jo padėtis yra? E, je, nenoriu nenoriu meloti, bet jeigu nusklidu, buvo to pirmą progą, aš kaip kur rytari turėjo, e, ten valdavo mūsų vartininkų ir jis sulaužė arba e, skilo to vieną pirštų ir tai jis jau nebegalėjo pratęs runtynų, jis pratęsė to momentą, bet iš karto ir Petrikai jau net pas greitoja. Ir sako, treniruotė neina viską. Ir tada mes sprendžiam, aišku, pakeisti ir Korneliu, kad žaisdų. Ir gerai, stovėjo Kornelis. Labai gerai. Tai dabar Kornelis turbūt turės ir pabaigti sezoną. Kiek pasitikėt šio vartininkų, kaip atrodo į treniruotėse? Aš pasitikiu visus tris vartininkus, kur turim, tiek Mantas, Kornelius ir Ignu. Ar baigs sezoną ar ne, aš negaliu pasakyti. Pirmą mes turim sužinoti, kas atsitiko iš tikrųjų su Ignu kad sužinotų, vis tiek Ingas buvo pirmas vartininkas jau visą sezoną ir e, naplanuojam to pakeisti, tai paradikalį, bet jeigu dėl traumų reikės, kaip jūs matot, Kornelus yra pasiruošęs, trenuojas, laukia savo progą ir labai gerai pasirodo, buvo 2-3 smūgis, kuris labai gerai jos e, perama ir mes labai laimingi dėl to.